first of all, very happy about the win. We're happy about the way we won by playing defense. I thought the guys did a good job of focusing from the beginning of the game, and then I thought they did a very good job of focusing out of time, out of halftime. Came out pretty strong in the third quarter, and broke the game open. So we're happy for the way the game went. Visų pirma, esu patenkintas pergalę ir esu patenkintas, kaip ją pasiekėme. Visų pirma, dėl geros gynybos. Išėjome susikoncentravę tiek rungtynių pradžioje, tiek trečio kėlinio pradžioje ir trečiajame kėlinė žaisdami užtikrintai uždarėme rungtynes. Okay, coach, so I guess the most important and the most interesting for us thing is Marek Blažević tonight. How do you rate his performance? And the second question, can he expect more minutes after such a good game like that? First of all, the most important thing is that we won the game. So we were, it's important for us to get Marek on the floor to, you know, keep developing him. So we will, you know, keep looking for situations and games and scenarios, you know, where we can play him because he's a talented player. And so how do I rate his performance? I thought his performance was good, especially due to the fact that he hasn't played in a competitive game for quite a while. Yeah. Visų pirma, svarbu, kad laimėjome. Žinoma, svarbu, kad Marekas žaistų, nes jis yra talentingas žaidėjas, svarbu, kad tobulėtų ir mes ir toliau ieškosime situacijų, kai jis galėtų pasirodyti aikštelėje, o jo pasirodymas buvo geras, ypač turint galvoje, kad iki šiol jisai nežaidė svarbių minučių. Coach, have you noticed how Marek has improved during the last couple of months with you being here? All I can say is that he's working very hard. All I can say is that the staff is putting a lot of work into him. And again, it's always up to the athlete to, you know, take the work in and work. And the last thing I can say is that he's coping with the situation very well, that we've got a deep roster and he can play every game. So, you know, to answer your question, I'm happy about his development and we go from here. Marekas dirba labai gerai, treneriai irgi prisideda prie jo tobulėjimo. Svarbu, kaip jis ir susitvarko su situacija, nes turime pakankamai gilio sudėti. Žalgiris scored 52 points in the paint tonight. We can assume this was one of the goals before the game, right? Yes, absolutely. It was one of the goals to drive the ball aggressively. Thought we did it well from the get-go and set the tone there. And yeah, the answer is yes. Klausimas buvo, kad Žalgiris pelnė 52 taškus iš baudos aikštelės. Ar toks ir buvo planas? Taip, buvo planas pradėti rungtynes agresyviai ir tą pavyko padaryti nuo pat pradžio. Your team had a tough week with three games. What is the plan now? Do the guys get more rest before the next week? Yes, get the bodies right tomorrow, rest, go to work then on Tuesday, preparing for the next game. Klausimas, koks planas po dvigubos savaitės, tai yra šiek tiek palsėti, tai rytoj laisvą dieną, antradienį vėl grįžtame į darbą. Ne, net nėra ką kalbėti, nebuvom verti šiandien kabintis į kažkokį tai galimybę apie žaidimą. Prasas žaidimas buvo. Nu, negaliu ten pykti, gal porą kilinukų mes dar ten judėjom, kažką tai darėm, bet nebuvo susiklausimo šiandien gero. Negeras pasijautimas mūsų komandos, kad mes čia kažką tai jau neblogai žaidžiam ar kažką nuveikiam. Tikrai, mes nesam jokia ta komanda, kuri kažką privalo, mes esam su tuo pačiu biudžetėliu, kaip nuo Šiaulių iki visų kitų, ir čia kažkas tai įsivaizduoja, kad mes čia dabar, ar čia vat, labai geras žaidėjas, šiandien mūsų labai geri žaidėjai iš pokrepšio prametė, kokių 10 kartų mes prametė. Nu tai vat, tokio lygio reiškia dar žaidėjai yra pas mus. Už kiek perkam tokius ir turim. Tai čia reikia savikritiškai pasižiūrėti, kaip sakant.
kažkam. Bet erzina tokie dalykai, tiesiog erzina. Paskui kažkokie tai nervai, kažkas tai kaltas, matai, bet tai įmes iš pokrepšio į dantis, per treniruotės liktai mušasi ten, viską ateina ir kažkur mažiukai stampa kai kurie žaidėjai iš to didelio žaidėjo. Tai va taip va, bet aišku, tai Žalgiris kita vertus, čia FS advocokų, kaip sakant, paguldė menčių, tai čia nieko nuostabaus, kad ir mus paguldė, bet mes nežaidėm. Aš, pavyzdžiui, jau nekalbu ten, kad tie procentai juokingi ir pataikymų mūsų ir tritaškių, ir dvitaškių, ir baudų. Aš nesakau, tai Žalgiris, jie neleido mum lengvai galbūt mesti, bet buvo ir tokių, sakau, ten iš pokrepšio, ten laisvų. Nesupras, kas čia baimė, nemanau, kad čia baimė kažkam buvo. Netikiu šito. Bet, nu va taip. Sakot, jog trūko šiandien indėlio ir kelių žaidėjų indėlio, ypatingai tų rezultatyvių įprastai, ir Vaitkaus, ir Gecevičiaus, ir... Ne, aš neminėjau, kad Vaitkaus, Gecevičiaus trūko... Aš paminėsiu, aš tiesiog apie statistiką. Ja. Čia Žalgirio gynyba, ar jie, kaip jūs sakot, išsiderinė ne tokie, kaip įprastai jums matyti? Martynui iš vis neturėjo jokių priekaištų, jo teisingi sprendimai. Jis neveltui yra du kartus Eurolygos čempionas. Aš jo labai patenkintas ir šiandien lygiai taip pat. Jo visi geri sprendimai. Tie gynyboje, kur reikia subauduoja, sustovi ten, nu, praleidžia jeigu kažkur, bet pasiteisingi sprendimai. Nėra jokio savo naudiškumo. Reikia lieja, ne, numeta, reikia veržiasi, išmeta. Jis supranta derinius, kur esmė. Vat kai kam, kaip sakau, ten be pavardžių toliau, tai nu, užstrigo galvelė šiandien absoliučiai. Reikia žaisti viens ant vieno, ne, metam kažkokį, tai... Nu, mes šiandien neišpildėm savo žaidimo, nežinau, čia žaidėm kokių 50%. Pirmoji pusė, dar šiek tiek mes kažką tai ten žaidėm, antroji pusė jau... Tai va, ir aišku, tų emocijų pasigendų biški komandai kažkaip tai nuleidom tą gazą, šiek tiek irgi per daug jau... Ne, aš ne... Man daugiau kažkaip tai didelių galbūt tokio indėlio trūko ir to tokio biški, nu, nežinau, Marekas Blaževičius taip ten... Taip, jis talentingas vaikas, taip, super žaidėjas, viskas gerai, ateities, galbūt ir rinktinė ir visa kita, jo, neveltui Žalgiris pasiėmė, nu, bet nu, ne, nu, negali apsileisti šitaip dar, bent jau Mariko ten, Gebenas gali, Loverne, tai taip, sutinku, jau apsidaužė. Tai va, truputėlį gaila, kad nuleidom vyriškai kai kurias minitas ir dvikovas. Prie minus 18 dar techninę gavo, ten bandėt komandą dar žadinti, ar kažkoks ten nesusipratimas, nesusikalbėjimas? Ne, tiesiog ir teisėjai sakė, kad jie suklydo, tai bent jau tiek smagu, tik tai, kad nu, kai 9, aš skaičiau, 7 sekundės stovi Marekas baudos aikštelį, nu kažkaip tai kažkam tai reiktų sušvilpti, aš neturiu švilpuko, reiks atsineškite, kad išsitrauksiu ir sušvilpsiu. Tai va, bet jie pripažino klaidą, neturiu teisėjai jokių priekaištų didelių ištiko. Tai buvo klaidų, bet ir mes klydomi, tai čia nebuvo tas skirtinis momentas. Bet tik tai aišku gaila, kad nu, tokie dalykai ten buvo 2 taškai, 2+1 netgi gavosi. Tai va, tai nu, taip skaudoka nuo Žalgirio. Ir pabaigai ten ir kitą savaitę pirmoji šio sezono LKL Grando akistata Žalgiris rytas žaidėt su abiem komandom. Kokios jūsų prognozės, kokios išvalgos? Nu, fiziškumo aišku, Žalgiris lenkia rytą, be jokios abejonės. Galbūt net taip sakyčiau, galbūt gynyba, bet aišku, rytą žaidžia tuo puolimo mašina krepšinių tokių atvirų, laisvų, bėga metą, bet gal manyčiau, kad Žalgiris turėtų truputėlį juos sustabdyti, jų tą puolimą ir, nu, o kur žais, aš net nežinau, Siemens'e žais, a, nu, va čia, va, aišku, šioks toks jau yra privalumas, pirmos rungtynės, bet vis dėlto statau tie, kas geriau ginasi, aš manau, kad Žalgirio pranašumas, nors aišku, Žalgiris rytas dabar, nu, tikrai puikiai, ten puikių krepšininkų prisirinko ir renkasi tokias pavardes. Tai turi jie potencialą, be jokios abejonės, bet vis dėlto aš manyčiau, kad gynyba vis tiek krepšiniai yra labai svarbus dalykas, ypatingai tokiose dvikovose, na, tokiose derbiose. Tai sakyčiau, kad turėtų jie uždaryti jų ten ryto, ten tas 90 ir 100 taškų metimus. Nu, kažkaip taip.